Pilies gatvės šurmulys nenurims ir sutemus. Šeštadienio naktį vilniečiams siūloma nemiegoti, nes įvairiose miesto vietose ir rajonuose vyks rekordinis skaičius kultūros renginių. Planuom renginių, žinokit, net iki 100, nors kaip ir komunikavome, pačiam žemėlapį jie yra sunumeruoti, pagal žemėlapį yra 83 renginiai, bet yra tokių renginių, didelių, kur pats renginys, pavyzdžiui, vienas vyksta, bet jis savyje talpina dar daug renginių, gali būti net 5 koncertai, gali būti įvairi programa ir kūrybinės dirbtuvės ir paskui kokia filmų peržiūra, tai žinokit, tikrai drąsiai galiu sakyti, kad apie 100 renginių yra. Tai buvo kultūros sostinės kaip ir renginys, tai čia tiesiog ir idėja buvo tokia, kad kultūros sostinė paliktų miestui kažką tai, kaip ir paveldą, kažkokį palikimą, tai buvo tie vadinami tradiciniai renginiai, kaip gatvės muzikos diena, kultūros naktis, kiti renginiai. Organizatoriai džiaugiasi, jog šimet kultūros naktyje dalyvauja dar daugiau menininkų ir visuomeninių organizacijų. Dar irgi naujiena tai, kad įsitraukia teatrai šiemet ypatingai daug, tai ir Meno Forte bus labai graži programa, menų spaustuviai, rusų dramos teatre, plečiasi pačios erdvės, tai irgi labai yra džiugu. Išnaudosim šiais metais būtent Baltojo tilto, prie Baltojo tilto erdvė, Konstitucijos prospektą. Taip pat vyks kūrybinės dirbtuvės, kuriuose vilniečiai galės kurti ir patys. Nacionalinės dailės galerijoje bus animacijos dirbtuvės, Artotekoj irgi įvairios bus dirbtuvės, ir origami lankstymas, irgi ir animacija, ir spektakliai. Kad miestiečiai nepasiklystų renginių gausybėje, numatyti maršrutai muzikaliems, žingeidiems, kūrybingiems, aktyviems ir mažiesiems.